Sveiki visi atvykę į dar vieną GTA 4 epizodą, tai būtų jau 27, jeigu neklystu. Ir aš ką tik iš ligoninės, nes eidamas trenkiau mentui ir jis į mane nušovė, aišku. Paskambino pekis, padedam ragelį. Reikia pavogti vieną iš tų mašinų, kad nuvažiuoti iki kažkur. Tai turbūt tik jo ir važiuosim. Ne, tada nevoksim mašinos, o pasigausim taksi. Beje, dabar turiu tą snukekinį ge. Nu, dar žinoma, kaip Facebook'o. Jeigu norit ten, paspausk like, galit rasit nuorodą video aprašymę arba mano kanale, jei į kanalą. Na, jeigu nenorit, tai na, pavirksiu, kampe porą valandų turėtų praeit. Na, bet jeigu norit, tai pasakiau, kur linkus rastu. Bet dabar taksi niekur nerandu. Taksi. Koks taksi numeris? Taksi. Kai reikia, nėra taksi. Taksi. Čia nėra taksi. O! Stok. Lipam, mane paveši, nes aš tingiu vairuot. Pekia. Žak. Aišku, praskipinsiu, nes tingiu aš čia laukti. Kol mane nuveš. Tas gaidys iki ten, kur man reikia. Nes jeigu jie kur nors įstringa, tai jau... Būna pistėts. Kas dar skambina? Kas per šūdas? O, zaibys. Važiuojam, aš nematomas. Aš nematomas žmogus. Sekam taksi. Gerai. Nežinau, kas per mėšlas, bet pažiūrim filmuką. These are my two brothers. Well, two of my brothers. The two that count. Derek and Gerald. Hi. Derek has just returned to the family fold after a good few years in the old country, involved in the struggle. Sort of like you, I'd imagine. And Jerry? Jerry's the man. And you remember Michael, St. Michael? Yes. It's nice to meet you. Nico's a trip, man. I met him through that Puerto Rican coke dealer. So you want to involve him in family business? What do you know about him? What I know is he likes a fight and he ain't the fucking law. Oh. No offense, mister. That ain't good enough. Well, it's good enough for me. He's a good lad, Jerry. Was I talking to you, inbred halfwit? I make a point of not talking to the unfortunate victims of brother-sister marriage. Don't you speak about my parents like that. Oh, you're like fucking Cleopatra. 15 generations of brother-sisters fucking, and you're so thick you take orders off my idiot brother Packy. Who's so stupid, he had to tattoo his name on his arm. If there is a problem, I'll go. No trouble. I have other ways of making money. There's no problem. Jerry just likes to think he knows best about everything, which is why he's been married 3 times already and still won't admit he likes men. Nah, no problem. I'll leave you boys to it. Don't screw up. Packy, take care of Derek. He's been away. And you? Nothing personal, but don't fuck with my family, or I will fuck with yours. Ką dabar darysim? Vėl man reikia mašinos ieškot, bliot. Kaip aš iš visada, jei. Iškot mašinos, vairuot. Įprastas darbas. Kam tu man per koją pervažiavai? Važiuok iš čia, tu ne 4 durų. Stok. Važiuok. Stok. Imsim šitą. Kodėl jie negali nusipirkti, blėt, mašinos? Man visada reikia, kas ten per ninci, blėt. Kas jie prakvičiai? Gerai. Lipkit į mano prabangų žiguliuką. Ir važiuojam. Iki ba... Ooo, bankas. Ups. Pats palindo aparatais, aš nekaltas.
Here's how the shit is going down. Amerikiečiai savižudžiai. Patinka lys pratais. Čia kas kaip tu mašinų policijos. Būtų negerai, jeigu kažką aš ten padaryčiau. Atsiprašau, aš iš Hongkongo net apusę važiuoju. Bet toks Sleeping Dogs prisižaidžiame. Gerai, toli čia. Gan toli. Kaip visada galėjom, aišku, taksiai pasiimti. Netilptume visi. Pasipriekite, kažkaip nesėdo, dar kažkaip. Ups, vas neatsitrinkiu. Ir posūkio neišimsiu. Tokio drifto kaip visada. Sulaužiu ir stulpą ir tvorą. Kažkas pinigus pametė. Reikia išlipt pasiimti gerai gadmento, nenupisau. Būtų iš vis pizdėti. You know nothing about nothing, Patrick. I'm honest about me demons. Hit the needle on the old head there, did I, Derek? Expression is, hit the nail on the head, Packy. Tai turbūt mes plėšim banką. You think I know that? And Jerry was right about you, Mikey. Your parents must have been twins to produce a kid as dumb as you. Čia bankas. Prie drabužių parduotuvės. O, nusipirksim. Pavoksim pinigų, nusipirksim drabužių. Arba pavoksim drabužių, nusipirksim pinigų. Taip, arba taip. Įdomu, galėjau pradėjom važiuoti, turbūt ne. O, kapotas nuskrido. Mūsų mašina transformuojasi. Atsikratėm papildomą svorę, dabar greičiau važiuojam, aišku. Ir tu eik kažką įsipisiu. Taip jau įprasta. Ne, dar ne, dar ne atsitrenkiau. Tik neįmentus, įbėt ką, tik neįmentus. Ups, atsiprašau, gerai, kad čia buvo nementai. Būtų dabar įbėgę, būtume jau nuo jų. Ach, tu kur vokas čia, bet su tu žaidimu tarasi. Kita mašina mums padėjo. Bankas. Atvažiavom. Taip, abie aukų. Nieko nebus. None of you fucking fucks move! Get on the floor! None of you is gonna get a medal for playing hero. All you's gonna get is a bullet to the heart. Don't none of you worry about nothing. We're here for the bank's money. It's going to a greater cause. Shut up and handle the safe! Open the door! Open the door! Open the door! Open the fucking door! Okay, okay, wait a minute. I got it. Get on the floor! Now! But sir! You too! Okay, okay! Hey, yo! I'm a gun club member. I'm gonna take these rookies downtown. Are you with me? Hey, what's your name, son? Luis. But this ain't such a good idea, bro. Yeah? They said catching that pass in my high school championship football game was a bad idea, because I broke my leg in 13 places, but I scored a touchdown and won the game. The world was built out of bad ideas, my friend. Come on. The PE4 has been molded and is set to explode in 60 seconds. Now listen, people. We're your friends. Me and me brother here. Why are you telling them we're brothers, you idiot? That's gonna make it hard for them to find us, isn't it? I'm trying to be honest with these people. We put them through a lot today. Fuck these people. Fuck your cause. That shit's over. Ireland's not the only thing that's green. Dollars are too. Now you said bloody Ireland. That's gonna narrow the search, ain't it? Fuck you. Take the needle out your arm, then tell me what to do. I'll let you tell me what to do when you stop shoving half of Bolivia up your nose every Saturday night. Motherfucker! Fuck! We told you not to fuck with us! Shit! Michael! Say fucking Michael! Fucking shit! Get the money! Me and my brother will watch the kids! Įdomu, aš vienas pastebėjau ten geitonį. Galėjo gaitys ant žemės. Rap, ka, pa, ka, pasimtumės. Grep, kaip man ten patekti. O, turbūt pro duris šitas įsprogdintas, į vidų, žemyn. Kokius šautus, o, gavau šautuvą, ar po šį turėjau? Turbūt turėjau.
O, kiek pinigų. Kamera jau nufilmavo mane. Su trejais maišais pinigų. Mūsų keturi buvo. Bus sunku pasidalinti. Nu, bėgam. Aš. Čia bus susipisimas. Ui, bus blogai. Daug mentų. Kaip taip lengvai sprogo. Kam aš taip išlindau? Šodas bėk atgal. Banka. Reik duris. Čia dar daugiau. Denkis, jopš. Kai dys atsistoja man prieš kelią. Gerai, au. Kaip lengvai sproksta tos jų mašinos, bet. Bet čia šoviniai kokie. Ultra sprokstamiai. Pravalyt kelią. Nu, gi atsipisk tu nuo tos sienos, kaip įsimylės. Nu. Tu jopš, man kaip visu čia prisilaikti. Kas čia, ble? Cirkas? Tik pinigus vagintų. Rimtai, kas man į nugarą šaudo iš Winchesterio? Tu mentas, kurki, ble, mentas. Sėdu į mašiną, ble, ir važiuoju iš jų. Šūdas, ble. Ačiū, svatas. Skart gatvis. Būtume viską gerai padarę, jeigu ne tas sprogimas. Aišku, mes patys ir pasitikėjom tą sprogimą. Kur dar vienas atlepęs? Tu? Bet tau ginatis kaip kokie supisti triušiai. Ei, gal kas norit man gyvybų duot? Bet jeigu mirsiu, tai... Ne, kažką bus. Ai, na, nachučiau, sitisnėtų. Bėgam. Šuviniai. Officer down, ble. Ach, ką daryti. Gerai, kad mašinas jų bent lengvai sprogs. Ai, dar iš kitos pusės. Sprok. Nu, gerai, ne. O, vis dėlto. Laukit manęs, aš ir pinigų turiu. O, gerai, kad susprogdinu. Nereikėjo švaisyti šuvinių. Ach, tu kurva. Kur dabar bėgt? Bet ten buvo skersgatvis. Geriau būtų pasislėpti. Kriuk. Prie skudėt. Fuh. Lendam ten. Tu gal nesveikas? Blet, kas tu dar? Šaudik. Rimtai. Spaudžiu, šaudik. Ble, dabar jau sugalvoju šaudyti, ne? Gal nori ten šiemin sulysti? Atrodo ten saugi vieta. Gal aš granatų turiu. Užmėsiu vieną. Bum. Keliauk pas mamaną. Paverk. Viskas mirė. Vieną mečotas. Dar ne. Judam. Šutas. Nu ir sunki misija. Bet reikėtų gyvybinis. Ne, kaip gali baigtis tuoj. Man tas lepas.
Mirgi. Gerai, tas vienas mirė, dar čia gaidžių. Nėra nieko, gerai. Ta gaidė. Reikia išjungti. Ai, dar ten yra. Kai pradeda šaudyti, vėl spėja pasislėpti. Šūdas, jiem tai pohu, jiem tai gyvybės nesibaigė. Ups, nepykle. Pats palindai. Šūdas. O šūdas, šūdas. Bėk! Ką tu darai, blėt, tu ap... Neturiu žodžių. Yes! Kažkas geriau. Ne. Blėt, dabar stengtas, kur nesupistas. Eik galėti namui bėgti. Čia sulėtintai. Į požeminę perėją. Ir aš sustojau. Imam traukinį ir bėgam na... O tu kurva, ko tu jų neš? Žiūriu, aš čia vienintelis, kuris jiems svarbiausias. Įklyna. Čia girdėjau blogi kalėjimai. Negalima muilo mėtyti ant žemės. Galbūt nekas. Dar vienas mė... Kur tu bėgi, vis tiek aš tave nušausiu. Ne tai, kad mirsi, bet dar ir pavargsi. Dar vienas čia turėtų būti. Ai va, čia. Ir pataikė mane. Gerai, vaisinėlė. Ačiū dievui. Ubliuotis šurbuotis. Ach, tu kurva, ne. Labai blogoj vietoj atsistojau, jopšik, mat. Bėk. Mani pinigų šaudo. Pinigai krenta. Seku aš jūsų. Įdomu, greit pabėgsim nuo jų. Kur kitai? Opa. Hū, galim pasėti. Jau nebe. Ką, atėjom į metro pas Artiomą. Įdomu, kuris jau pusė įsigyvena. Och, tu kurva. Och, tu. Atgal viršų. Reikia visim šaunių. Palaukit manęs, piderastai. Kurie visi susitelks į mane. Bek. Yes, aš čia saugus. Beveik. Tu antrą kartą tą patį kartuoji. Įdomu, kur iš kurios pusės traukiniai važiuoja. Kodėl jie mūsų tiesiog nepaleidžia su tais pinigais? Čiagi tik pinigai. Traukiniais. Bliu. Ai, jie galėtų ir greičiau bėgti iš tikrųjų. Yes. Šūdas. Tai reiškia, kad dar bus daugiau mentų. Galėtume nusimti kaukę, susikišti pinigus į blėt kišenes. Niekas mūsų net pažintų. Jūs einat blėt ar ten blaižotės? Greičiai galėčiau jas pašalinti ir pasimti visus pinigus. O blėt, mentų bus dachuje. Ką aš jums sakiau? Baik. Nedaryk tai. Daugiau mentų. Jėzų Kristų. Taigi bėgam kažkur, na. Kur ten pažymėt? Och tu kur. Jau, duokit mašiną. Srimti gangsteriai.
уже. Yes. Važiavau. Pala, mūsų buvo keturi. A, jo, vienas mirė. Gal dar nemirė, bet gal išgyveno. Turbūt guli ant grindų. Tikriausiai jis ir guli ant grindų. Gerai, išjungta sirena. Blet. Tai pro kur man važiuo? Pro čia. Nustoja, blėt, kelią rodyti sugalvotų. Nežinau, gal man pasakyti šitą važia šūdas. Reikėjo man, blėt, man... Oh, tu... Vis dar jų čia pilna. O, blėt. Pro ne pareigūnai. Pro važiuosiu iš... O, kapotas. Skrenda. Darosi. Nėra. O, blėt, nebūtų čia šito šūdo, tai būčiau. Tu turbūt čia nepabėgsi nuo mentų. Turbūt tokia misija, kad reikia visą kelią bėgti, paskui. Na, fik, persi. Palaukiu, persi dažyti mašiną, bet mentą mašiną pasiėmė. Och, tu kumla dar civiliai. Ej, dar net nuvažiavau su abudu, ble. Tu aš apsisuksiu. Kas čia, ble, eik tu na. Tu aš grįšiu. O, ble, kai mane užpisa šitas žaidimas. Aš grįšiu kaip... Na va, pagaliu atsikračiau, man, tu, blėt. Žaidimas, baby. Neko gero. Šūdis, kas čia darosi, aš nesuprantu. Ups, atsiprašau. Va, baigta misija. Tikiuosi. Fuh. Thanks, Nico. You're a damn good man. I wasn't just driving you two. The money was in the car as well. Remember that. We won't forget it, Nico. Here's your cut. I tell Jerry you did good. He might give you a call or something. Zaibės, bet gavom pinigų. Kiek? O, normaliai. Neblogai, neblogai. Taigi ką, tai manau čia užbaigsiu ir susitiksime kitą kartą.